Gal puodelį žaliosios arbatos, o gal visą arbatos gėrimo ceremoniją? Ar norėtumėte taip pradėti naują rytą ar užbaigti sunkią darbo savaitę? Skeptikai tikriausiai pasakytų, iš kur gauti tiek laiko, kai aplink toks tempas, kai aplink toks stresas. Tačiau verta pagalvoti, galbūt užsukus į arbatos ceremoniją, verta prarastas jėgas atgauti dvigubai greičiau, o savo artimajam padovanoti harmonijos ir dėmesio. Labai greitai įsisavinę vakarų kultūros mums primestą vartotojiškumą, įsiūlomas alternatyvas dažnai žvelgiamas skeptiškai. Tačiau sostinėje gana judrioje senamiesčio bazilijonų gatvėje įsikūrusi arbatos magija nebyliai kviečia staptelėti. Už šių durų kiekvieno laukia su meilė ir dėmesiu paruošta pati tikriausia kiniška arbata bei nuoširdus bendravimas. Į ceremoniją verta ateiti dėl daugelio priežasčių. Kiekvienas ateina su savo tikslu ir visada žmonių klausim, su kokiu tikslu atėjot, ką norit sužinoti ir ką norit patirt. Pirmiausia, jeigu ateina šeimos, poros arba draugų ratas, tai vien jau patyrimas bus įdomus tuo, kad tai bus kitoks bendravimas. Žmonės dažnai įpratę bendrauti kažkokioj tai veikloj, tarkim, kažką veikdami, kažką aktyvaus darydami. Čia yra tiesiog buvimas, bendravimas ir tada žmonės, jie yra priversti tiesiog, na, galbūt netgi kitaip pažvelgti savo draugus, atviriau pakalbėti. Tai ceremonija pirmiausiai sudaro tokią aplinką žmonėms nuo širdžių bendrauti. Jeigu kalbėt apie pačią arbatą, tai ką domina, tarkim, kinų tradicija, visada galima sužinoti labai daug apie tai. Sužinoti, kaip teisingai pagaminti arbatą, kaip su ja elgtis, sužinoti, kaip tai buvo daroma senovės Kinijoje, kaip jinai buvo geriama, kaip jinai buvo ruošiama. Ir galų gale patirti tą tikrai atsipalaidavimą. Tos 2 valandos, ar jau kiek ten ta ceremonija užtrunka, yra skirtos žmogui, kaip jau sakiau, pamiršti, kur jisai buvo, kur jisai po to bėgs, o tiesiog pabūti čia ir dabar tą akimirką. Ir ką jūs išsinešit iš ceremonijos, tai yra ne vien tik tai kažkokios žinios apie arbatą, ten kokios yra arbatų rūšis, klasifikacija ir pagaminimas, bet būtent tas jausmas, kad jūs pailsėjot, kad jūs nuoširdžiai pabendravot ir iš tikrųjų žmonės, jeigu ateina po darbo dienos, jie praleidžia 2 valandas ceremoniją ir sako, kad dabar galėtų atidirbti dar vieną darbo dieną. Jie jaučiasi kaip išsimiegoję, pailsėję, atsigavę. Arbatos ceremonijas lankytojams organizuojantį Eva pasakoja, kad sutiko daug ir įvairiausių žmonių. Patys didžiausi skeptikai prisėdant jaukiai išdėliotų pagalvėlių iš pradžių prašydavo paskubinti ceremoniją. Neva prieš ragaujant pajusti arbatžolio aromatą, ar įtemti ausis ir išgirsti pirmuosius pradedančio virti vandens gyvybės ženklus, trakštelėjimus, nėra kada. Nesibaigiančių rūpešių ir įtemptos dienotvarkės kontekste daugeliu tai atrodo tiesiog nepadaru. Tačiau grukšnojant jau paruoštą arbatą iš miniatiūrinių porceliano puodelių, visi rimai ir nerimai lyg dūmas išgaruoja. Arbatos pilstimas, aromatų pokyčiai, pojūčių aptarimas su šalia esančiais pasirodo daro stebuklus. O išgirstos senovės kinų legendos apie arbatos galias verčia net pasvajoti. Ir jei arbatą į geriamą puodelį pavyks įpilti per 9 kartus, noras įsipildys. Ir nereikia būti filosofu, kino arbatos kultūros žinovu ar meditacijos meistru. Tiesiog kartais nuo dienos rūpešių pasislėpti porai valandų čia, arbatos magijoje. Šiais laikais Kinijoje visai nežiūrima atsakingai į šitą produktą. Dėl to, kad šio laikinė Kinija galite įsivaizduoti, kaip atrodo, ar ne, dideli miestai, daug žmonių. Tikrai, jeigu jūs ir pamatysite tokią ceremoniją kažkur Kinijoje, tai nebus su kažkokiu dvasiniu filosofiniu atspalviu. Tai daugiau galbūt bus šou, parodomasis, turistams ir taip toliau. Tikrai Kinai retas kas namuose turi visą komplektą ir pilsto, gamina arbatą pagal visas taisyklės. Praktiškai Kinijoje daugiau Kinijoje galbūt arbata vertinama ir gerbiama, galim netgi taip sakyti, tai yra vertybė. Tose vietovėse, kur auginama, gaminama arbata, ten žmogus yra arčiau tos arbatos, jis mato, kiek daug į ją įdedama, ir tada automatiškai labiau ją vertina. Tačiau šiaip labiau, vat netgi mes patys, kai mes, tarkim, mokomės tą arbatą, kaip ją gaminti, kas tai yra per vertybė, kokia tai yra filosofinė sistema ir taip toliau, mes visada labiau žiūrime senovės Kiniją. Būtent tenai buvo vertinama arbata ir pateikiama kaip ir garbingiausiam svečiui priimti, nors mums, tarkim, dabar arbata svečiui priimti,
tikrai, nu, gal daugiau draugus priimti, gerus, artimus, ten arba šeimos narius, bet tai mes neskaitom kaip kažkai labai taurų gėrimą. Tai senovės Kinijoje požiūris buvo būtent toks. Čia didžiausias dėmesys yra skiriamas arbatai, kur šis žodis reiškia ne vien arbatos lapą, bet ir bendrą procesą. Arbatos ceremonija gali tapti ir bendravimu, kuomet susipažįstame vienas su kitu subtilesnėme lygmenyje, ten, kur dalinamės kvepavimu, pačios meniškiausių dalykų, kurį turime. Po to galima pasakyti, aš su šiuo žmogumi jau geriau arbatą. Mes dažnai galvojam, kad arbata yra labai kažkas paprasto. Mes tiesiog užsiplikome verdančių vandenį į didelį puodelį ir išgeriam, ir išbėgam kažkur. Arbatai galima skirti dėmesio, tai kaip matot, yra įvairiausi indeliai, įvairiausi įrankiai skirti, kaip teisingai paruošti arbatą. Tai galima to irgi išmokti ir nebūtinai visą tą po to reikia taikyti namuose. Tai nėra viskas būtina. Tačiau pamatyti, kad tarkim kinams, ypač jeigu kalbam apie senovės Kiniją, arbata turėjo didesnę prasmę negu šiaip tik tai sveikas gėrimas. Tai buvo ir bendravimo būdas, ir būtent todėl per arbatos ceremoniją, tarkim, mes paimam vieną arbatą, tokį indelį, ir persiunčiam ratu, kad kiekvienas tą indelį pauostytų, apžiūrėtų tą arbatą, ir tą vieną arbatą geria visi žmonės. Pas mus yra įprasta, kad kiekvienas, tarkim, prie stalo sėdėdamas turi savo puodą ir skirtinga arbata gali būti. Vienas geria žalia, kitas vaisinė, trečias juoda, ketvirtas dar ką nors kita. Tai kinai sakytų, kad tai neįmanoma. Jeigu mes norim susišnekėti, jeigu mes norim suprasti vieni kitus, tada mums reikia gerti tą pačią arbatą. Nes kiekviena arbata duoda tam tikrą nuotaiką. Ir jeigu mes esame toje pačioje nuotaikoje, be abejo, mes tada kalbam panašesnę kalbą. Viską apie arbatos klubą ir čia vykstančius renginius galite sužinoti interneto svetainėje, paskambinę telefonu arba tiesiog užėję apsidairyti.